Ta pasaulė ir taip toliau, ir, nu, ir, kaip sakyt, stumdavai, muždavai, kasdavai ir taip toliau, tai ten būdavo. Taip, čia va, tai iš tų laikų. Uh, ok, Matėjūnas um, skundėsi, kad kambary prispjaudai siemkiu. Ne, nevalgau siemkiu, ar nevalgau ne. siemkiu? Ne. Niekada nevalgydavai siemkiu? Valgydau, nu tu. Kaip tu valgai siemkiu? Ar tu ją... Jie... 2.14 dėl trečios vietos su prancūzais tokios irgi buvo nepasisekusius truputėlį. Uh, jeigu norėtum įkurti verslą, koks jis būtų? Tu esi įkūręs kokią įmonę? Ne, kam? Tuo kaip, nu ką? Taigi mokesčių nemokai, tu kažką? Ką, Ka, tas... kam? <laughs> Prašyčiau, tam sabas turi viešbūti kažką, tai tam nee, tikrų... žukauskas langus. Ne, iš tikrųjų nes, nesu nieko įkūręs. Mm. O norėtum, kuo tu galėtum, kokiu verslininku tu galėtum būti? Nu, ten tipą. Nu, žodžio, kurio žodžio vers, verslininkas? <laughs> nu, to, kur verčia ar verteinį paverti biškį? <laughs> ne, nežinau, iš tikrųjų, yra visokių, visokių minčių dar anksti galvoti. E, mums labai įgėsi klausimai. Nu, jo nelė. Mhm, Kitais metais. Mhm. Ar Lietuva laimės? Ir kiek metų tu gali žaisti dar Lietuvos rinktiniai, objektyviai žiūrėdamas į savo kūną? Objektyviai tai dar kokius 3-4. Dar 3-4 patenka. Bet jau ta prasme vis tiek jau ten po 20-30 minučių jau kažkur atsargoj, dar kažkur tai patirtį perduot, kaip sakė. Mhm. Ir...